Pabandysim vieną dar užkūrimo modą šaltų. Galbūt pasiteisint šį kartą, nes dabar biškį tobuliau, nes įdėjau čia ir pagaliuką ir uždėjau šitą beveik uždarytą, tiksliau, nu, kaip ir uždarytą beveik išlendį. Ir bandysim šaltą užkurt ir galbūt užsikurs iš pirmo karto. Šiaip tai aišku, kad atreguliavus, tai tikrai turi užsikurt. Bet tik tai mes čia aišku, kad pataikym dabar viską puikiai, tai nedaug šansų yra. Nors aš labai būčiau laimingas, jeigu mes būtumėm pataikę. Varyk, varyk. O. Dirba. Aišku, mes netitaikym taip, kaip reikia puikiai, bet jisai iš pirmų iš kartų užsivedė. Miškį atitarom, atitarom. Aik to gult. Sunkiai dirba. Ai, sunkiai dirba, nes mūsų pagaliukas iškrito. Nu. Vienas. Viskas, ilgas kūrimasis pamirštas, taip užsikūri, supranti, tada šitą nuimi, ir viskas, tada biškį pašylo, išimi pagaliuką ir ledas, taigi pažiūrėkit, aš profesionalas, praktiškai tas pats, kaip automatiškai kompas reguliuoja, kai šaltos užsikūri, kad daugiau oro ir kuro paduotų, nu tai čia praktiškai tas pats, tik tai, kad reikia uždėti kažkokią slendę ar pagaliuką. Šiek tiek patobulinėm žiguliukų reikalus, įdėjom dabar yra langų apiplojamas, iš šito klijaus mūsų bakelis pajungtas viską purškė, dabar dar šitą valytuvą normalų nupirkom ir čia pridėsim taip suzateškim, nes čia yra tvirtinimas žigulinis, nestandartinis, tai tiesiog pridėsim tą prie to, viskas čia puikiai lankstysis ir žodžiu bus viskas čikiai, valys puikiai. Taigi viskas gaunasi netgi geriau nei planavau, čia tiesiog išlupom brutaliai mes šitą valytuvą žodžiu dalį, palikom tik tą. Ir dabar pasiimam šitą valytuvą, užmetam vat šitai va, tada porą zateškių ir viskas. Puikiai mums funkcionuojantis valytuvas, modukas, sakyčiau, superinis. Puikiai gavosi, labai smagiai čia šitas, supranti, pagrindiniai prispausti, dar čia gaunasi šiek tiek į kantuką įeina. Tai stovi stabiliai kaip uola kokia. Tada čia tos dvi zateškis, ten iš apačiaus dar viena, kad jos nenuslinktų kažkaip nesumastytų su laiku. Ir viskas. Išbandykime, kaip čia veikia. Lietuvos valo puikiausiai. Purškė viską tvarkingai. Na gerai, tas purkštukas biškį grybauja kažkaip, tai mažai visai žemukai purškė, bet galima pareguliuoti. Žiguliu neliko, liko tik kelios dalelės iš jo bagažinės. O ką tai reiškia? Tai reiškia, kad dažysime 30.